yapayım? Aş suyun kaç elektrik biz? Kadan ki mende aşağıda aş elektrik biz. Ama ne no ya kad yada bus ki oş mu ne operasyon? Taigi, šiandieną mano pirmauka, šiame dusi, apleistoje elektrikdys senoje. Kad aš devido jo kokie, kad mano veido neatpažintų, nes biškai gavo žaizdą. O kaip tu dėti? Taigi, ką man reikia padaryti, ką tik yra? Tai reikia kvasti šiandieniausią vietą. Čia yra šiandieniausią vietą, ok? Tada tu reiks pasiūti peilį, ok? Taigi, tu pasiūti peilį. Ну, ты понял? Ты понял?